Tai gerai, tada pradedame posėdį ir...
inventorius.
Taigi, tada einam prie antro klausimo, kuris yra Šiaulių rajono savivaldybės kontrolės ir audito tarnybos 23 metų metinio ataskaitų rinkinio patvirtinimą. Pranešėjas savivaldybės kontrolierius Saulius Mickus. Taip, prašom, kontrolieriau. Pranešimas iki valandos. Ačiū. Iki kurios? Kurios dienos? Labą dieną. Pristatau 23 metų kontrolės ir audito tarnybos metinio ataskaitų rinkinį. Metinio ataskaitų rinkinys yra sudarytas iš metinės veiklos ataskaitos, metinės finansinių ataskaitų rinkinys įeina ir įeina biudžeto vykdymo ataskaitų rinkinys. Dabar apsistosiu prie veiklos ataskaitos kontrolės ir audito tarnybos 23 metų. Kaip jūs žinot, kontrolės ir audito tarnyba dirba pagal veiklos planą, kuriam pritarė kontrolės komitetas ir savo įsakymu jį patvirtino. Ir veiklos planą mes teikiam pagal vietos valdos įstatymą valstybės kontroliai ir dirbam pagal tą veiklos planą. Ir dar priminsiu, kad 23 metais spalio mėnesį buvo tikslintas veiklos planas, tai su ta sąlyga, kad savivaldybės taryba priėmė neplaninį auditą, tai ištirti 19-23 metų kompensavimą tarybos nariams. Kontrolės ir audito tarnybai 23 metais sausio 31 dieną tarybos sprendimu buvo patvirtintas biudžetas ir buvo skirti asignavimai, tai 138,750 eurų. Tarnyboje per 23 metus dirbo 3 valstybės tarnautojai, tai savivaldybės kontrolierius, kontrolieriaus pavaduotas ir vyriausiasis patarėjas. Dabar kokie buvo atlikti auditai ir pateiktos išvados. Tai per 22 metais buvo pradėtas ir 23 metais baigtas Šiaulių rajono savivaldybės 22 metų konsoliduoto ataskaitų rinkinio savivaldybės biudžeto lėšų ir turto naudojimo finansinis auditas. Kontrolės ir audita per 23 metus teikia 4 išvadas. Tai viena išvada dėl konsoliduoto ataskaitų rinkinio. Kita išvada buvo dėl galimybės imti ilgalaikę paskolą investicijų projektams finansuoti. Trečia išvada buvo dėl Šiaulių rajono savivaldybės infrastruktūros plėtros programos ir jos administravimo lėšų panaudojimo 2021-2022 metais. Ir ketvirta išvada buvo teikta dėl Šiaulių rajono savivaldybės prisiemant papildomus finansinius įsipareigojimus dėl prioritetinės savivaldybės infrastruktūros plėtros. Taip pat 23 metais mes atlikom pagal veiklos planą numatytą veiklos auditą, tai viešųjų paslaugų teikimą susijusių su keleivių vežimu, sutarčių vykdymo vertinimas. 23 metais pradėjom ir 24 metais tęsėm auditus 2. Tai būtų dėl Šiaulių rajono savivaldybės 23 metų konsoliduoto ataskaitų rinkinio, savivaldybės biudžeto lėšų ir turto naudojimo, finansinio atitikties vertinimo auditas ir kitas, kaip minėjau, tarybos pavedimu buvo 19-23 metų kadencijos Šiaulių rajono savivaldybės tarybos narių išlaidų kompensavimo pagristumo ir teisėtumo vertinimas. Tai mes pradėjome 23 metais ir, vat, kaip minėjau, jis persikelė 24 metus. Auditų metu nustatyti esminiai įstatymų pažeidimai klaidos pateikti pasiūlymai ir priimtos priemonės, jų pašalimai pateikti atliktų auditų rekomendacijų įgyvendimo suvestinėje. Prie ataskaitos pirmas priedas yra. Daugiau per 23 metus buvo parengta viena išvada paskolai gauti, tai antram priede yra pateikta. Toliau savivaldybės kontrolės ir audito tarnybos valstybės tarnautojai per 23 metus dalyvavo įvairiose kursuose, seminaruose, aktualiomis temomis pagal savo veiklą. Tai yra pateikta trečiam priede.
Ir ketvirtam priede yra pateikta informacija apie valdybės kontrolieriaus atlyginimą per ataskaitinius metus. Skundų kontrolės ir audito tarnyba per 23 metus nebuvo gavusi. Dabar apie metinės finansinio ataskaitų rinkinį, tai paminėsiu, kad jį sudaro finansinės būklės ataskaita, veiklos rezultato ataskaita, pinigų srautų ataskaita. O ir metinės biudžeto vykdymo ataskaitų rinkinis, kuriame pateikiami išlaidų sąmatos vykdymo duomenis. Nu, pagal, kaip minėjau, pradžioje skirtus asignavimus, mes įsitekom tuose asignavimuose ir dar buvo likęs likutis, kurį gražinami išdą. Tai dabar būtų tiek. Tai prašau pritarti tam klausimui ir teikti tarybai svarstyti. Kokie būtų klausimai? Taip, kas klausimų turite, gerbiamo kontrolieriai? Galima. Pažangos stebėsenoje jūs rašote atliktos, reiškia, vadovams pateiktos 218 rekomendacijų, įgyvendintos 34, iš jų viena pateikta 22. Sakykit, kaip tos rekomendacijos vykdomos? Nes rizikos valdymuose rašo, kad vienas patenkinamai ir vienas silpnai. Kas tas yra silpnai? Nes čia tik tai konstatuota, kas o kieno ten stipriai silpnai. Čia klausimas man. Taip. Tai aš kiek suprantu, šitas klausimas buvo pagal darbotvarkę pirmų klausimų. Čia su mūsų kontrolės audito tarnyba nesusiję. Taip, jau negal. Ai, nežiūrėjau. Ada kažką. Sauliau, jeigu gali, žiūrėkit, dabar paaiškiai, čia dabar, kaip yra dabar suprasti, kad čia vėl toksai įdomus atvejas jūsų pastebėtas, pasitaiko atveju, kad vežėjimų suteiktas paslaugas sumokama negavus išlaidas pateisinamų dokumentų. Tai čia kaip, be sąskaitos faktūros, šiaip paskambino kolega, sako, pervės man ten 50 tūkstančių, ten 10 tūkstančių. Ir tokie pavedimai vyksta. Tai kas tuos pasirašo? Kas juos pasirašo? Mes tuos dalykus audito metu pastebėjome, nustatėm ir tą paminėjom ir tas reikalas buvo ištaisytas. Bet tai tokie atvejai buvę, tai lygiai tas pas galbūt, darykim tokią prielaidą, kaip ir su tarybos nariais, čia irgi kažkas iš lempo sugalvojo, kad, sugalvojau, ką reikia pervesti, jūs vis tiek gal atneš tos dokumentus. Taip, kas pasirašo finansinių dokumentų pavedimui? Vat konkrečiai. Tai konkrečiai pasirašo buhalterijos vedėja ir administracijos direktorius. Taip. Dabar administracijos direktorius ar meras? Jo, ar meras. Dabar jau meras. Čia mes kalbam apie praeitus metus. Bet praeitį metą irgi buvo. Jo. Daugiau. Ne, čia buvo iki kovo mėnesį dros padarytas. Iki kovo pirmos, jo. Iki kovo pirmos dros buvo. Taip. Teisingai, kovo pirmą, bet tai kovo pir... Į kurių metų kovo pirmą, tai pažiūrėkime. Bet sakau, kurių metų kovo pirmą, ar šių metų, ar... 23. Ką? Ne, čia 23 metai, 24 dar ne. Nedaryti. Čia ataskaita už 23 metus. Bet tai metai, tai 9 mėnesiai dar, netgi 10 mėnesių, 23 metų yra nuo kovo pirmos. Tai čia ar už 23 ar už sausį vasarį? Čia už 23 metus. Visus? Jo. Nu tai tada eina ir meras. Ne. Tai dabar aš suprantu, kad šitas viešas transportas buvo darytas iki kovo mėnesio buvo pabaigtas auditas, jeigu neklystu. Kiek aš jį skaičiau? Ar ne taip? Nu, čia žiūriu 24 metų. Ai, čia nurodymai yra, sakykime. Nu, kad ne,
23 metų, balandžio 28 dienos tarnybinių pranešimų. Nu, kad ne, Saulius čia teisingai sako, už visus metus. Supratau, tai gal netaip supratuoti. Jo, nu tai žiūrėkim, paaiškinime. Negirdau, atsiprašau, koks būtų klausimas? Supratau, kad man bus klausimas. Ne, čia klausimas. Aš jokių pavedimų niekada meras nepasirašo, jūs neklaidinkit vieni kitų. Tai kas yra vykdomoji institucija tada? Pas mum pagal vietos savivaldos įstatymą. Kiek atmintis leidžia. Tai meras dabar nuo praeitų. Nuo šių rinkimų. Jeigu kontrolieriau galėtumėt, kažkaip praleidau, dėl ko čia kilo klausimas apie pavedimus. Niekada meras nepasirašinėjo jokių buhalterinių pavedimų. Tai ar jūs neteisingai ištransliavot, ar aš blogai supratau klausimą? Tai kiek žmonių pasirašo tada ant pavedimo? Tai visi pavedimai yra pasirašomi dviejų asmenų. Tai pasirašoma buhalterio vyriausia, mūsų atveju buhalterijos vedėjas ir vadovo. Tai iki rinkimų, kol pasikeitė vykdomosios institucijos, kol buvo administracijos direktorius, pasirašinėdavo ant pavedimų direktorių. Toliau, kada pasikeitė vykdomo institucija, tai taryba, kiek pamenu, niekam kitam neįgaliojo atlikti, tarkim, vykdomosios institucijos funkcijų. Vykdomo institucija yra viena asmeniškai, savivaldybės mera, iki tol buvo direktorius. Ne, tai gerai. Klausimas paprastas pasirašo. Sumokama už paslaugas negavus. Ne. Tai, Jonai, matau, kad yra Šiaulių rajono savivaldybės administracijos balandžio 23 metų balandžio 5 dienos raštas, tai balandžio 5 dieną dar turbūt meras nebuvo meru. Jo. Ja. Balandžio 28. Gerai, ačiū Jonai. Aš jau žadėjau ir nebeklausti, gal jeigu Jonai baigė, ne? Ne, tai palaukiu, aš nebai, tai man taip ir nepasakė. Tai kas pagal tarnybinio pranešimo 28 balandžio, kas įvyko? Nu, reikia pažiūrėti, kas pasirašė. Nu, tai aš vat ir bandau klausti, Sauliaus, gal Sauliui nepatogu, bet jeigu kas tą patį klausimą paklausime, tada per tarybą. Bet tai čia, nu, tai ar sunku pasakyti? Ar čia mes bijom kažko? Nu, tai palauk, tai varstum ataskai. Tai nagrinėkim. Tai ar palaukit, direktorius, ar jūs juokus krečia, tai vieną pavedimą pasirašo direktorius, kitą meras, kitas skyriaus vedėjas, kitas dar kažkas. Kas pasirašo? Nu, tai gerbiamas Jonai. Visus buhalterinius pavedimus tiek anksčiau, tiek dabar pasirašo administracijos direktorius. Jūs klaidinat komiteto narius, net ta vykdomoji institucija už biudžeto naudojimą nebuvo atsakinga. Čia ne vykdomoji institucija, įstaigos vadovas visą laiką pasirašinėdavo kaip administracijos direktorius ir administracijos direktorius ir šiuo metu pasirašo visus pavedimus. Dabar apie jūsų konkretų tą pavedimą aš reikia pasižiūrėti, ar dabar mintinai tikrai kasdien pasirašau po kelis šimtus pavedimų. Konkrečiai, aš neatsimenu, konkrečiai, kurie įmonė, pagal ką buvo pravesta, tai jeigu galima pasakyti, aš kalbūt pasirašęs. Bendrai jau parašyti. Bendrai tai negali būti. Pas mus iš tikrųjų, aš tai pavyzdžiui, tokio atveju, kad būtų pasirašoma be dokumentų, aš tokio atveju neatsimenu, nežinau, iš kur kontrolierė tokio atveju yra. Ne, čia netaip suprata, dokumentai buvo, bet tie dokumentai nebuvo įvertinti ekonomikos skyriaus, teisingumas jų. Ir dėl to, kai sakant, mes tą pastebėjome ir parašėm. Be sąskaitos faktūros pavedimo nėra. Čia ne taip suprato. Čia parašyta taip. Nu, palaukit, kokius čia juokus jūs dabar, žiūrėkit, nu, kokius juokus proviet, kolegos. Išlaidas pateisinančių dokumentų. Nu. 7-8 puslapis, ataskaita VA2. Nu, apie ką jūs čia kalbate? Negavus dokumentų pasirašo padaromi pavedimai. Konkrečiai, kada buvo... Tai mes ir klausėm jūsų. Mes neturim...
septinto, aštunto puslapio negalim tiksliai pasakyti. Tai mes jūsų ir klausom. Nes iš to, kas pateikta, sako. Tai va, tų dokumentų teisingumą turi vertinti ekonomikos ir plėtros skyrius. O šiaip ataskaitas tiesiai buvo į buhalterijos skyrių ir daromas pavedimas. Tai kad įvertinti jų teisingumą, mes tą dalyką pastebėjome parašyme. Tai palaukit, Sauliau, vėl skaitau pažodžiui, jau trečią kartą, dar vieną kartą. Išlaidas pateisinančių dokumentų. Septintas, aštuntas puslapis, ataskaita VA minus 2. Kokie čia vertinimai, čia dokumentų nėra? Ne, neįvertinti dokumentai. Ne, nėra gauti dokumentai. Nu, parašyta, nėra dokumentų. Tai yra balandžio, kaip suprantu, penktą dieną. Tai apie ką mes kalbam? Teisinis įvertinimas ir būtų parašyta. Nebuvo ekonomikos ir verslo plėtros skyriaus teisinio vertinimo arba suderinimo. Dabar parašyta, nebuvo dokumentų. Tai yra šiuo atveju sąskaitos faktūrų. Nu, čia taip labai susiaurinta, neišplėsta, užtat jums gal taip atrodo. Nu, pala, kaip atrodo, mums atrodo tą, ką mes matom. Ne, nu tai aš jų komentuoju, jums sakau, nu, tai, bet, tai, o tai, bet gerai. Jūs galėsit pateikti po posėdžio kažkokį jokių problemų. Komentarą ir tai klausimą, ja. Jokių problemų. Pateikit komentarą, jo, jauną klausimą ir viską. Pateikit dokumentus. Jo, dokumentą ten reikia. Gerai, gerai. Ne. Jo, visiems komiteto nariams tada klausimą tokį. Ir kas labai aiškiai, kas pasirašo, kas pasirašė, kas nepasirašė. Tai viską matysiu. Aš labai trumpas, Sauliau, žiūrėkit. Nu, čia irgi toks labai bendras, žinai, bet man kaip vis tiek biudžeto komiteto. Savivaldybės, oi, atsiprašau. Jungiau. Tai klausimas toks būtų, penktam puslapį, kur yra savivaldybės žiūrėkit, toks bendras. Savivaldybės įsiskolinimas metų gale padidėja. Nu, jūs pastebėjote tokį. Nu, tai visą laiką jis vienoks ar kitoks yra. Ir po to, reiškia, išvadoje rengiamas išsamesnis administracijos biudžeto išlaidų sąmatos vykdymo aiškinamais raštais. Suprantat? Nu, kaip suprasti čia? Mes visą laiką žiūrim biudžeto ir komitetas ir klausim, kiek skolų, ar jos apmokėtos, kaip perinam į kitus metus. Visą laiką, kiek įmanoma, yra sąskaitas apmokamos. Ką jūs turėtų menyčiai pasakydami, kad jūs kažką paaiškinsit aiškinamajam rašte? Tai čia va tasai klausimas, kas liečia dėl įsiskolinimo metų gale padidėjo, aiškinamam rašte nebuvo išdėstyta, kodėl, dėl kokių priežasčių. Čia tik aiškinamojo rašte. Taip, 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 kad dėl aiškumo, kai sakom. Metai, žinokit, tie dalykai pabrangs. Tai jeigu lieka vieno mėnesio šildymas, tai jau kitais metais ta skola yra didesnė ir mes jau sakom, kad tai yra liktais pažeidimas, kadangi jūs už vieną mėnesį nesusimokėjo didesniam kainom. Tai tas finansų ministerijos netgi reikalavimas, kad jinai nedidėtų, yra nelogiškas, nes jeigu paskutinio mėnesio, jeigu komunaliniai įkainiai padidėjo, tai automatiškai vieno mėnesio ir ta skola visada bus didesnė. Tai kokia čia dar paaiškimo reikia, čia ir pirmokui, aišku, kas yra. Nu tai, bet tai aiškinamai raštą, aiškia, sprendimas tai yra aiškinamas raštas. Bet šitą rekomendaciją, čia jūs sugalvojate, kad čia pagal teisės aktą jūs turite vienai pateikti. Viską mes atliekam pagal teisės aktus. Ir va ką direktorius paaiškina, mes to dalyką negalim pridėti. Ai, nu viskas aišku. Aš galvoju, sakau, gal čia yra nu, kažkiek jūsų daugiau iniciatyvų. Mes negalim nepastebėti, o paskui sakys... Tu, viskas gerai, aš klausim net. Man labai klausimas aiškus, atsakom sėkiu. Na ką, siūlau, tą pritartimą. Na, taip. Dar aš turiu. Dar labai tokį trumpą. Tai, Sauliau, jūs čia pas jums yra parašyta, kad... Savivaldybės biudžetinės įstaigos tarpusavį neturėtų sudarinėti sutartis. Ar tokių daug radot ir šiaip tada galbūt jūs, kaip čia pasakyti, kategoriškiau reikėtų ištransliuoti, kad nesudaromo sutartis ar dar kažkaip. Nes čia jūs vienam punkte rašot, kad neturėtų sudarinėti sutartis. Nu, mes nustatėm tokį atvejį vieną, nes čia galbūt sisteminis atvejis, mes bendrai parašėm, o šiaip audituojam subjektų teikiam tą rekomendaciją, tai jie atitinkamai nu, per visas įstaigas tą dalyką nu, paskleidžia.
Taip, Ada, matau. Dar noriu pasakyti, kad toje ataskaitoje daugelyje vietų kartojasi tas pats, ką Jonas buvo iškėlęs, kad negavusi iš tiekėjų iš ankstinių apmokėjimo sąskaitų sumokama tiekėjams. Tas pats yra dvare, etninės kultūros centre ir taip toliau. Ar jūs nemanot, kad tai jau yra sisteminis reikalas? Tai mes tą dalyką ir rašom rekomendacijose, kad atkreip dėmesį, kad bent pateiktos sąskaitos jos turi būti pagrįstos. Ir kartuojasi eilėje įstaigų ir įmonių, čia jau nu, tai taip, mes tą rekomendaciją rašome, audituojama subjekto vadovas į tą dalyką nu, įvertina ir priima tam tikrus sprendimus, kad nepasikartotų. Nu, bet tai arba žiūrėkit, tokius dalykus randat ir čia mes taip tyliai pinigų srautų ir veiklos rezultatų, ataskaitos, duomenys, ne visais atvejais tikslų. Ataskaita va 4 ir 13 puslapis. Grupuoti pinigų srautų ataskaitoje socialinių išmokų tiesioginių pinigų srautus ir ataskaitų išmokų sąnaudos pagal reikalavimus. Nu, nežinau. Tai mes ką nustatom, tai teikiam, kad jeigu netitinka, kai sakant, yra ir su didžiaja knyga ir patys ataskaitos, jis turi likučiai tie sutapti ir jeigu nesutampa, mes atitinkamai nu... Žiūrėti. Kas po to? Vertinam. Kas po to? Nustatyta čia netvarkoj... Va, žiūrėkit jo, va čia pratesint tą mintį. Kas iš to? Aš kalbu, kad jau čia sisteminis reikalas gaunasi. Kas po to? Pratesiant tą mintį. Jo, kas toliau? Žiūrėkit, skaitau, pažodžiui, vėl, gal aš vėl nesuprantu. Negavus iš tiekėjų, iš ankstinių apmokėjimų sąskaitų, sumokama tiekėjam. 12 puslapis ataskaitė va, minus 4. Tai ar čia mes jau kažko nesuprantam, kad... Nesuprantu. Prie ko čia žiūriu, kur biudžeto komiteto pirmininkas pradingo. Kaip? Ar jūs galite atsakyti dar kartą į tą patį klausimą? Martinai, siūlau baigti demagogiją. Kolegos, mes 10 valandą turim komitetų posėdį. Tą patį prašom nesikartu. Tai aš norėčiau truputį ūkiškai pasakyti. Ūkiškas atsakyti. Aš galėčiau, aš tikrai negėdau, mes esam pastebėti tą patį dalyką, mūsų ten amatų centras ir kultūros centras buvo padarę tokį dalyką. Aišku, negerą dalyką, tikrai nepritarėm, bet ūkiškai paaiškinti galiu, kodėl įstaigos tai padarė. Galiu paaiškinti, aišku, nepateisintamas betūkiškai, kad negalvotumėt, kad tai yra kažkoks nusikaltimas. Paprasčiausiai, kadangi būna įmonė gavusi pinigus, pavyzdžiui, metiniams su komunaliniams išlaidoms. Gruodžio mėnesį reikia iki 30 padaryti visus pavedimus. Šilumininkai, sakime, elektros tiekėjai, jie sąskaitų iš ankstinių nepateikė. Ir jiems už gruodžio mėnesį kartais būna, kad įstaiga turėdama pinigų, paima kažkokį, žinodami maždaug, kiek mėnesių kainuos ta elektra, ima ir sumoka tokį iš ankstinį mokėjimą, dalinį iš ankstinį mokėjimą, kad biudžetas gražiai pasibaigtų. Po to sausio pradžioje gavę sąskaitą sumoka likutį. Įstaigos turėdamos, aš tų įstaigų tikrai neginu, jos daro neteisingai, bet jos stengdamosis panaudoti tuos metinius pinigus, ir turėdamas jų sutaupytų, kartais padaro va tokį šankstinį mokėjimą, aišku, daro negerai, turėtų pareikalauti, kad tie šilumininkai elektros tiekėjai pateiktų šankstinę sąskaitą. Bet jie ten metų gale irgi atsisakinėja pateikinėti, nes jiems yra bereikalingas buhalterinis krūvis. Ir mūsų įstaigos ne visada gali išsireikalauti tų šankstinių sąskaitų. Tai aš ūkiškai paaiškinau, kas tai yra. Tai nėra kažkokie pinigų švaistimas ar dar kita. Tai yra panaudoja tuos metinius pinigus, kad jų nereiktų gražinti biudžetą. Aišku, ačiū. Aš supratau. Aš pasakau, kaip yra. Bet tai ir mes gausim tuos visus puslapius. Ar mes gausim tuos visus puslapius, ten 7, 8, visą sakyti. Va, aš panašiai. Kad taip.
Jokių problemų, nes šiaip mes ir ataskaito yra, užtat ir nurodoma ataskaitos puslapis. Tai, jau, ten yra su datom, su viskom. Nu, gal gerai, pakartu. Viskas, aš manau, ačiū. Tikrai čia viskas vieša, viskas aišku. Išsamiai buvo atsakyta, kiek galėjo, lauksim papildomų dokumentų. Na ir ką, siūlau iš tikrųjų ataskaitų rinkiniui pritarti. Ar pritariam? Kas už? Jo, čia teikti tarybai. Ai, teikti tarybai. Pritarimo. Nu jo, teikti tarybai. Kas prieš? Susilaikė? Gerai. Gerai. Ačiū. Gerai, trečias klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės kontrolės komiteto 23 metų veiklos ataskaitos patvirtinimo. Pranešėjas kontrolės komiteto pirmininkas Darius Simonavičius. Tai dabar aš turėčiau perduoti vadovavimą pavaduotojui ar... Jo. Tai visi esat gavę, visi tarybos nariai yra gavę pasiūlymų, pageidavimų, klausimų nesulaukiau, tai iš tikrųjų siūlau teikti tarybai ir tenai jie įtvirtinti. Kas už? Tikrai tik tie 4 posėdžiai vyko. Jo? Gerai, kiti klausimai tada taip paslaugai. Jo, tai vis dėlto komitetas pradeda jau aktyviau veikti savo veiklą. Jau daugiau klausėm, tai norėčiau, kad pirmininkas kitam posėdžiui pakviestų iš administracijos ar merą ir kad pateiktų tokią informaciją nuo 23 metų sausio 1 dienos. Tai aš suskirčiau į tokias 4 grupės, tai iš savivaldybės darbuotojų, iš fizinių asmenų, iš juridinių asmenų ir valstybinių įstaigų gautus skundus, kurie buvo deleguoti įmonėms, savivaldybės administracijai, įstaigoms biudžetinėms ir gal yra merui. Vyksta teisminiai procesai, mes apie juos nežinom, vyksta konfliktai kolektyvuose, mes apie juos nežinom. Manau, būdavo kažkada esam praeitose kadencijose prašę, savivaldybė turi tą informaciją, pateikė mum ir mes pamatom visiškai kitokią situaciją. Tai nežinau, gal da kolegos kažką galėtų papildyti, ką jie norėtų išgirsti, bet ta informacija yra pakankamai įdomi ir su ją susipažinti yra... Berta. Kitas klausimas, aišku, čia apie skundus ir apie teisminius procesus turbūt irgi yra aišku, kad iš tų įstaigų įmonių, biudžetinių įstaigų meras ar administracija yra gavę iš kokie vyksta teisminiai procesai, kokie yra, sakykime, situacija ir informacija pateikti nuo 23 sausio 1 dienos. Mero jau metai darbas yra, plus, sakykime, kažkas atėjo. Trečių, nuo 23 sausio 1 dienos. Iki dabar, taip. Ar galima patiksim tą klausimą? Dėl patiksimo. Ar jūs domina tik tai tie skundai, kur iki teismų nuėjo? Nes yra paprastų tokių skundų, kaimyną paskundžia, kad tvorą ne ten užtverti, mes duodam atsakymą. Dabar jeigu viskas surinkti, tai čia bus labai milžiniška darba. Aš manau, kad jūs jau esate ten apibendrinant, yra tiek iš tokių skundų. Ar norite skundus ir tai kur iki teismų nuėjo? Aš manau, aktualius visus skundus jūs tai pateikite. Aktualus, visi jie jos traktuojus. Aš manau, kad tie, kurie iki teismų nuėjo, tie jau yra aktualūs, tai teisminiai procesai yra kitas klausimas. O apie skundus yra administracija pristačius apibendrinantus ten dėl žemės procesų ten. Tada tokie. Bus konkretus skundas, būti tai skaičiai. Bus skaičiai ir bus galima padiskutuoti apie juos ir padetalizuoti, va, kaip ataskaitų, iš tų skundų pasirinkti, jeigu kažkam kils įtarimą. Čia yra ta informacija. Nu, kurie skundai, pavyzdžiui, yra dabar yra aktualūs. Yra, kurie įsisprendė jau skundai. Taip. Aš manau, kad tie, kurie dėjo, pasižiūrėkime pirmiausia, kur dėjo iki teismų, arba buvo tenais ypatingai, kaip sakyti... Nu, palaukit, yra tarp įmonių skundai, kurie nenuėjo iki teismų. Ne, bet jie įmonių yra prašymai kažkokie su atsiskaitimais ir kitais dalykais. Čia yra aktualesni dalykai.
mes nežinom, ir jeigu mes jų nepamatysim, tai ką mes matysim? Nu, žinotit, aš, va, jūs čia jau daugiau, va, matot, iš karto diskusija vyksta, nes čia yra aktuali informacija. Klausimas jau laikė, ar jie gali tiek, nu, žinot, čia bus labai viršiška informacija, mes tų skundų gaunam kiekvieną dieną įvairių skundų, prašymų, tyrimų. Prašom įsiaiškinti, ar čia yra skundas, neskundas. Nu, prašom įsiaiškinti. Jo, prašom įsiaiškinti, ne, gerbimas merė, prašom įsiaiškinti. Tai čia kas? Yra skundų, kad ir ten atsivat variaugai nenugenėti ir tam, kur visokių. Tai mes pavinksim tik tai, kur skamba skundas. Nu, pasižiūrėkit. Gerai. Apie teisminius procesus, tai turbūt irgi supratot. Tai tas bus aktualu. Tada dar yra kitas prašymas ir čia jau bus detalesniam, tokiam ilgesniam darbui, jeigu būtų galima pateikti informaciją, nuo 22 sausio pirmos dienos apie dvi seniūnijas Bubių ir Gružių, kaip naudojamos lėšos tokiai grupiai. Tai yra seniūnijoje tokie darbuotojai. Ūkio reikalų tvarkytojas, darbininkai, ten darbininkė, darbininkai, traktorininkas, tai tų darbuotojų pareigybių aprašymus, tabelius, finansavimo šaltinis, iš ko jie yra finansuojami, darbo grafikus. Tada apie seniūnijas turimą transporto techniką. Čia pateikti informaciją, tai kai surinks ir gausim pateikti informaciją apie technikos eksploatavimą, kiek lėšų yra skiriama remontai, kur ar nurašymo aktai, jeigu yra tokie kelionės lapai, jeigu tokie yra pildomi, ir kitų išlaidų, kurios reikalingos technikos eksploatacijai dokumentus. Atsakingus asmenis paskirtus dirbti su šią techniką. Kaip seniūnijose tvarkomos darbų sauga? Toks. Taip. Kaip yra atliekami su tais darbuotojais mokymai, instruktavimai, sveikatos tikrinimo? Čia, nu, aš nežinau, per kiek laiką parengs tuos dokumentus, aš turiu teisę paklausti. Profesinio rizikos vertinimo. Čia yra labai paprasti dokumentai. Jo, bet aš turiu teisės. Ar neblaivumo prevencija yra vykdoma? Ir dar yra vienas toj grupiai kitas asmuo, kuris dalyvauja seniūnijos tvarkime, tai komunalinio darbuotojai. Ir jis yra deleguotas į seniūnijas, tai jų irgi reikalinga pareigų aprašymus, tabelius. Ir tada jau iš visos informacijos bus galima pasižiūrėti, koks ten yra ir šį seniūno ir kaip jie viskas ten vykdo. O ką komunalinio darbuotojai? Jis yra, vat, jie yra paskirti tokie, irgi yra finansavimo šaltinį, jeigu pateikia, iš kur jie mokamas darbo užmokestį. Tai būtų, vat, mūsų, dar kas yra labai vienas svarbus dokumentas, irgi norėčiau jį paprašyti, minutėlę, Ada. Norėčiau paprašyti, kaip yra apiforminta vidaus tvarkos taisyklėse, kaip tvarkoma jų apskaita, kokios tvarkos yra. Oho, čia davai sudėtinga darba. Čia, žinokit, yra darbas, bet ta informacija, jeigu jin yra ta, ką aš paprašiau, tai čia yra labai paprastai. Na. Čia seniūnijose, buhalteriniai, čia yra grinai finansiniai dalykai. Pasižiūrim vidaus tvarką, ar yra numatyta. Kaip yra apiformina, įforminama. Aš manau, kolegos, čia tikrai nereikia nieką ironizuoti, bet čekiukų skandalas davė signalą, kad yra prastai. Vidaus audito ataskaitoj pamatėm, kad yra prastai. Keliami komitete klausimai, jie parodė, kad yra tam tikrų spragų. Reikia laukti tyliai informacijos. Tai ši informacija, aš manau, mums bus aktuali ir bus galima ją pagvildinti ir panagrinėti. Nu ką, ačiū tada.
Ačiū Vaclavo Jums už informaciją. Ką, baigiam posėdį? Gerai, atiduodam ragelį. Mach.